Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Gerą dieną, ramybė ir taika į jūsų namus. Čia Žinių radijas, eteryje laida Greiti pietūs, prie mikrofono Algis Ramanauskas. Ir šiandien mano svečias yra mano draugas Tadas Vidmantas. Jis yra jaunos kartos filmmakeris, kinematografas, žmogus, kuris pradėjo turbūt reklamos pasaulyje ir panašiai ir panašiai. Ir mes visą tą išsinarpliosim. Sveiki, Tadai, kaip jaučiatės? Puikiai, ačiū. Labai gerai, jūs turit vandens taurę šalia savęs. Pusė. Nes pusė kita bus nagrėta pačioje. Aš paprastai pradedu nuo Wikipedijos apie savo svečius, bet Wikipedia apie jūs nieko nerašo. Tai reiškia, kad jūsų nėra iš vis pasaulyje, žinot tą? Aš buvau be pradedas šitą taisyti, bet pasirodo, kad negalima apie save rašyti Wikipedijai. Kaip tai negalima? Pasirodo, negalima, tai aš prašysiu draugo, kuris įdės straipsnį, kurį aš pats parašysiu. Aš žinau žmonių, kurie uždarbiavo iš to. Rimtai? Taip, aš vienas iš jų. Paklausiu. Aš galėsiu parašyti už jus. Gerai, bet kita vertus, aš aptikau suvedęs Tadas Vidmantas, aš aptikau ne ką kito, o jūsų paties svetainę, kurie eina ten pirmo numeriu. Ir ten yra sakoma, kad jūs esate direktorius, screenwriteris ir copywriteris. Kas yra direktorius ir screenwriteris, mes žinom, tai yra režisierius ir scenarijų autorius, bet kas yra copywriteris, Tadai? Šitas liko nuo tada, kai dar iki dabar tebe rašau, tebe kuriu reklamom scenarijus. Tai yra, tai nėra scenarijų, screenwriteris ne kuria reklamų, copywriteris kuria reklamas. Tai yra idėjas reklamoms. Ir tą vis dar darau šiek tiek, tai, bet tai reikės nusimti ir tą turbūt. Kažkaip mažėja, aš anksčiau buvau vis daugiau visko. Ir muziką pats kurdavau, ir montuodavau, ir dabar daug visko darau, bet save pristatau kaip režisierių scenaristą. Žodžiu, atsikratėt viso to bereikalingo balasto, dabar jūs esate du dalykai, režisierius ir žmogus. Taip, pirmia, šiaip gal netgi ta tvarka. Gerai, sakykite, kodėl pas yra Artūras Savickis Facebook'o žmogus klausia, kodėl yra du vardai ir nėra pavardės? Kas čia per... Mano pavardė yra Vidmantas. Gera pradžia, čia humoro laida, taip. Ir Vidmantas yra sena lietuviška pavardė, kuri, nežinau... Kuri reiškia Vidmantą. Kuri reiškia Vidmanto vardą. Bet jeigu tai yra teisybė, tai siekia ten tuos net Vytauto laikus. Kažkokia buvo Birutė Vidmantaitė, kažkieno ten žmona. Tai, taip. Vidmantaitė negalėjo būti kažkieno žmona. Nu, paskui jinai tapo žmona, gal ten Kestučio. Vidmantienė, gal kokio. Bet, nu, žodžiu, jinai iki prieš tai buvo Vidmantaitė. Ir mano sesuo buvo Birutė Vidmantaitė, iki kol tapo kažkieno žmona irgi. Aha. Ir kiek žinau, nu, mes turim netgi bajorų dokumentus kažkokius. Nu, vieš, bet tai kaip gražu, kuris pirkoti bėjų ir Amazoniai. Ne, išsitraukim iš archyvų. Iš skriptos? Jūs kilęs iš kažkokio tai Lietuvos nedidelio miestelio, kiek aš žinau, jis toks nedidelis, kad net pavadinimo aš ne... Širvintas. Širvintas, taip. Ir kai jūs atvažiavote į Vilnių, kaip, koks buvo jausmas? Ar išsigazdavo troleibus, koks buvo jausmas, kai išgirdot pirmą greitosios sireną, ar nepuolėt verkdamas ant grindinio? Ne, jausmas buvo geras labai. Aš į Vilnių atvažiuodavau dažnai, ypatingai jau mokyklos pabaigoj. Taip. Ir buvau pripratęs, ir man norėjosi labai, nes jau Širvintos buvo per mažas man miestelis. Palaukit, per mažas ar per mažos? Per mažas. Gerai, teskit. Ir po Vilniaus, po nu, 6 metų Vilniui pasidarė ir Vilnius šiek tiek ankštas. Po Vilniaus skamba kaip po Vilnių. Gerai, ir Vilnius tapo ankštas jau. Ir... Jo, ir tada išvažiavau į Londoną, tai čia turbūt... Į Londoną. Gal aš čia užbėgau už akių. Ne, nieko baisaus. Užbėgot už Londis. Tadai iš eilės, kadangi nėra jūsų Wikipedia, kada jūs gimėt? 85. 85. Žinot, kad aš nekalbu su žmonėm, kurie gimė po Falklandų karo, tai jūs esate išimtis. Kada jis buvo? Aš labai istorijai man... 82 stadai. Man buvo 11 tada. Yeah, gerai, jūsų mergautinė pavardė yra kokia? Nes Vidmantas, tai čia... Vidmantas. Na gerai. Ir gimė Širvintose, taip? Taip. Kodėl jūs atvykote į Vilnių? Jūs pradėjo studijuoti... Dailės akademiją, kuri jau buvo akademija, nes anksčiau buvo institutas. Jau buvo akademija, jo. Taip sakant, jūs pradėjote studijuoti grafiti vandalų kalvėjai.
Buvo nemažai pas mus šitų. Ir yra iki šiol. Taip. Gerai, dabar mes būtinai kalbėsim apie jūsų profesinį lauką ir taip toliau, bet kadangi vakar atsinaujino kovas Ukrainoje, tai aš kažkaip norėčiau dabar vat staigiai paklausti jūs, koks jūsų jausmas yra santykis su tuo, kokios jūs manot perspektyvos, nes turbūt žinot, kad vakar labai rimtai atsinaujino kovas, ar sekė žinias? Ne, dėl tai aš jūs informuoju, kad skirtingai nuo sporadiškų pasišaudimų, kurie vyko lyg ir besilaikant Minsko susitarimų, vakar buvo teroristai ėmėsi atakos vienam iš krypčių. Mhm. Buvo lygtai atmušti, lygtai ne. Kaip visada žinios ateina gerokai pavėluotos, labai prieštaringos. Ką jūs matote apskritai, ko ten baigsis? Aš tiesiai šviesiai pasakysiu, kad aš nelabai turiu kompetencijos manyti kažkaip teisingai manyti. Aš galiu turėti savo nuomonę, kuri aš neįsivaizduoju, kad ten baigsis. Aš žinau, kad prognozuoti jų negalima. Mhm. Ir pasitikėti negalima. Ir kuo... Jūs turite minį ką tokius? Kaimynus mūsų. A, Putino hebra. taip. Be abejo. Ir aš nesijaučiu savo vėžiuose, kalbėdamas tą temą. Supratau. Tai... Gerai, o tada, jeigu mes tą susijęsime su jūsų profesiniu lauku, jums, man dabar vėlgi spontaniškai šovė, čia neparuoštas klausimas, jūs nematote savęs kada nors televizinės karo dramos režisieriumi? Aš norėčiau pabandyti, kas nors. Čia žiauriai įdomus dalykas, taip, mums berniukščiams, ne? Taip. Gerai. Jeva Lebedytė klausė, ar matote, ką manote apie verkiančius kareivius? Ir čia pat Karolis Razulevičius, ką manai apie vakarykštį Beatos ir Neringos projektą ir kokią nuomonę dėl šauktinių? Ar negavai šaukimo pats? Tai apibendrinkit. Jūs žinote, apie ką mes kalbame? Taip, puikiai. Šaukimo pats negavau, jau per senas esu. Nuomonė apie Beatos ir Neringos projektą aš pasakysiu jom asmeniškai, bet dėl to, kad jos yra mano draugės. Ir aš draugam... Ta prasme, net jeigu jisai man, man jisai kaip meno projektas, jisai yra puikus projektas, jisai sukėlė tokias audras, tokius kalbėjimus, jos padarė viralą, ką aš darau ir jos padarė. Aš vesiu į kontekstą mūsų klausytų, virusinį čia žargonas, virusinis, tai tas, kuris pasklinda labai greit internetu, dėl to jis yra virusas. Kaip antraštėse mėgsta rašyti, splinta it virusas. Na taip. Taip. Tai iš tos pusės jis yra puikus projektas, iš kitos apie kitą aš pakalbėsiu su jom asmeniškai. Ir jeigu jos manęs paklaus, tiesą sakant. Įrašykit pokalbį ir publikuokit. Gerai, tai mes būtinai pratęsim su jumis pokalbį, dabar darom neilgą pertraukėlę. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, čia laida Greiti pietus ir šiandien svečiuojasi Tadas Vidmantas, jaunos karnos. Dar netoks jau ir jaunas, jis yra jis ganėtinai subrendęs vyriškis, kino, reklamos veikėjas, žmogus su kamera ir su daug gerų minčių galvoje. Tadai, jūsų sąrašas iki pat dabar, iki paskutinio jūsų masyvaus darbo Juniper Crescent, ne, kas tai buvo? Tai buvo CTV, ne... Darbų, apie portfolio pasipasakos. Taip. Pradėjau aš nuo Pravdos. Pravda vieną minutę buvo toksai festivalis. Taip. Ir nuo pat pirmo, kiek ten jų vyko, 5 ar 4, vis kažką ten laimėdavau. Vieną kartą Grand Prix net, o metais vėliau geriausia režisūra, kas man netgi turbūt svarbiau buvo šiek tiek. Ir po Pravdos pakvietė mane dirbti į LNK, kūriau tekstus anonsams. Buvau savireklamos prodiuseris. Apat copywriterių tikrųjų. Copywriteris buvo, taip. Ir po ten jau dirbti Magnet Films režisierium. Bet aš ten šiek tiek atsidūriau per anksti, dar buvau mažai žinomas kaip režisierius ir ten mani mažai pasitikėjo, gal per pusę metų vieną reklamą padariau. Tai turėjau tokią labai didelę bedarbio pašalpą. Ir paskui pradėjau, kai 8-ais čia viskas griuvo, visi užsidarinėjo. Turėtumėte 2008 krizę. Taip. Tapau
tapau bedarbiu, bet aš iš karto save pasikrikščiau freelanceriu. Mhm. Tai galvoju, ir dabar bedarbiai gali save vadinti freelanceriu. Be abejo. Ir po to karto, po tos dienos pradėjau daryti daug visokių darbų, kurių net nebeatsimenu. Aš jau turiu vieną aplanką kompę, kur labai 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 jų daug yra. Ir ten yra ir klipai, ir labas, ir Omniteliui, ir Rimi. Ir muzikos grupėms. Ir muzikos grupėms kelioms, ir labai daug šitų virusinių reklamų. Nu, Vytautas, be abejo, čia kažkaip... Vytautas čia yra absoliučiai unikalus atvejis, aš tupai norėsiu pašnekėti plačiau, vėliau šiek tiek. Mhm. Ne? O jūsų paskutinis darbas yra... nedidelio metro, kiek ten, apie 25 minutės, tas Juniper Crescent. Juniper, taip. Tai yra su britų aktoriais. Taip. Ne? Ir... Jisai nėra paskutinis, bet jisai kol kas labiausiai, nu, 3 su viršų milijono peržiūrų. Peržiūrų. Tai čia yra sėkmė, sakyčiau, ne? Taip. Kiek truko jums jį pagaminti su visko? Gamyba, aš šiaip dabar net neatsimenu, parašiau aš jį gal per savaitę. Greit, labai greit rašau. Mhm. Tada pasiruošimas ir per 6 dienas nufilmavom čia Vilniuje. Čia gana, gal tai normalu. Aš tuo pačiu būdu pareklamuosiu jį, nes jūs jį laisvai leidžiat matyti. Taip, taip. Tai jį galima rasti YouTube, Vimeo. Taip. Ir reikia surinkti tik YouTube. Tada, tik YouTube. Tadas Vidmantas, Juniper Crescent. Ne? Ja, kas yra kadagio lenktoji. Kadagio pjautuvas. Taip, tai būtų. Gerai, tai gero žiūrėjimo tiems, kas dar nematė. Aš jį mačiau, aš turiu pasakyti, kad labai mielas filmas, labai šviesus. Apskritai jūsų koloritas, Tadai, aš jums nekart sakiau. Jūs kažkoks esat labai per gero žmogus. Jūs reiktų pradėti gerti ar kažką daryti. Pas jūs kadras vis laik yra saturuotas, paspalintas ir šviesus. Ir net tam filme, sakyčiau, gal to net nereikėjo, nes tengi romantika, ten turėjo būti pritamsinta, ar ne? Gal ir tai, bet aš nesigailiu, bet ką esu padaręs ir aš mokaus iš kiekvieno iš tų savo darbų. Ir... Gerai. Kitas yra Question for God, irgi rekomenduoju pažiūrėti, kuris yra dar trumpesnis, naujesnis ir labai, nu, tiesiog trumpo metro, kurį aš seniai svajoju padaryti. Jis yra naujasis negu Juniper. Taip, taip. Jį galima irgi YouTube. Taip, nu, matot, YouTube. Kiek daug pasakėt reklamos. Dabar apie Vytautą užsiminam. Yra absoliučiai unikalus dalykas. Jūs padarėte tą rėkiančią Vytauto mineralio vandens reklamą, ten yra minutės su kapeikom kažkas tokia. Apie dvi net, man. Apie dvi. Ja. Ir tai buvo bomba. Nieks nesitikėjo, nieks negalėjo patikėti iki tada, kad lietuviškas produktas galėtų surinkti milijonais. Ant pradžių buvo 1,5 milijono šoktelio ir jis dabar renka, ten dabar turbūt uždėjo jau yra klip. Jeigu apie anglišką, tai taip, jo, jisai virš apie 3 turbūt turi. Tai taip sakant, jūs padarėt lietuvišką produktą, kuris buvo angliškai ir kuris nuėjo absoliučiai už Lietuvos sienų. Taip, bet teisybės dėliai yra toks gyvūnas. Turiu pasakyti, kad ta prasme, to žanro aš neišradau. Jisai buvo taip, prieš tai. Tas žanras yra visų energetinių gėrimų. Taip, jisai buvo ir ten kažkokių fiktyvių tenais, buvo filmas Idiocracy, ir ten buvo Brando The Thirst Mutilator, ir tada buvo paskui dar keli tikri energetiniai, buvo džipai kažkokie, buvo net duris kažkokios pasidariusios, ir paskui buvo ta žanras miręs ilgai. Ir aš jį kažkaip su tuo pirmu lietuvišku Vytauto klipu prikėliau. Mes klausytojų įvesim kontekstą, kad čia žanras yra reksmingai pateikiami kažkokie... Paprasti vizualai kažkokie labai paprastai iškirpti ir tai aš to tikrai neišradau, bet mano sąžinė rami, kad visi bairiai mano parašyti yra tikrai Ne iš Wikipedijos. Ne iš Wikipedijos. Žiūrėkit, Jonas Mekas kažkada nusipirko savo Bolexą, na, 16 mm kamerą, ir jisai čia ne tai, kad jis man pasako, aš skaičiau apie tai. Ta kamera sugedo tą prasme, kad ten buvo ne elektrinis motoriukas, o užvedamas motoriukas, kas buvo tais laikais visiškai norma. Ir tas motoriuko, to spiruoklės mechanizmas, tas visas kombo, sugedo tą prasme, kad į užvedimo pabaigą pradėdavo greitėti. Kas gaudavosi išryškinus juostą, rezultatas gaudavosi, kad judesiai sulėtėdavo ir patamsėdavo, nes neužtekdavo šviesos. Taip. Tada gaudavosi šuteris per trumpas. Tai, ir tai tapo to meto avangardinio kino New York'e ten kažkokiu atradimu. Ar jūs esat ką nors panašaus padaręs? Tokia ilga įžanga. Dabar turit kažką sukurti. Sugalvokit staigiai. Dar ne, turbūt, kad taip būčiau pats save nustebinęs kažkokiu techniniu ar gedimu, ar sprendimu tyčiniu, turbūt dar ne. Gerai, o kokia buvo jūsų pradžia, ta prasme, kad ar jūs perėjot visą tą lygą
kurią mano kartos žmonės, kurie dar atsimena, kas yra šostka ir svema, ir kas yra potašo ten kažkas tai, ir ar jūs ryškindavot juos tas? Žodžių, ne. Ar jūs neryškindavot filmo? Aš ryškinau ir dariau foto, turėsime nuotraukas, ir tą esu pasidaręs, bet juostų kino vaizdo, sakant, ne. Jūs iškart šokot į video? Į skaitmeninį. Ne praėjęs, nei net 16. Net VHS'u net. Tai ką, aš nesmantu, kodėl aš jūs pakviečiau čia. Tai neturi teisės vadintis kino žmogu. Gerai, bet tai buvo kažkas tokio, žinokit, vat mes Nėrius Pečiūro, pankų tėvas atsuktuvas, aš jį užkrečiau, aš pats ten buvau užsikrėtęs. Kažkas buvo tokio, tu nusiperki turi iškalų, tu ten juos darai su termometru, smirda visą virtuvę, tėvai miega, jie tau leidžia. Nes nu kažko su nususimais, tiek nerūko su pacanais. Ir tu tada išryškini ten bakelyje medžiagos, kur yra 2,5 minutės, ar ten 5 geriausia atis, tada džiavini visą tai. Ir visa ta dvasia buvo kažkas tokio ir daug kas iš to. Aš jau gailiuos, kad neteko man to paragauti, bet... Nu... Aš turiu Krasnogorską 16 mm, aš tau jums galiu paskolinti. Gerai. Bet ką jūs jo veiksit, aš nežinau. Aš pačiupinėt mane įdomu. Nes dabar šiais laikais galima nufilmuoti lygiai tą patį video, padaryti uždėti kino efektus, puikiai. O kokia yra dabartinė su kamera? Jūs turite prisirišęs prie kokio nors techninio? Aš buvau labai ilgai Canono žmogus, nuo pat 7D, aš man atrodo buvau pirmas, kuris nusipirko Vilniui filmuojantį fotiką, Canon 7D. Laukiau jo ten baisiausiai. Čia kai vyko revoliucija, kai fotokameras tapo ir gerų filmuojančių medijų. Taip, aš perėjau tą lygą, kai su plačia diafragma ten fokusuoja ir perfokusuoja ir ten vedi, nes labai gražu, kai neryškų fotų. Žaidė su gyliu. Taip. Tai tą persirgau pačioj pradžioj ir tada po to Canono turėjau netgi kitą Canoną, kuris buvo pigesnis ir dabar perėjau ant Sony. Sony camcorderis jau, ar fotoaparatas? Ne, fotoaparatas A7S, kuris kol kas yra jautriausias šviesai aparatas filmuojantis pasaulį. Mhm. Jis mato geriau negu akis žmogaus. Tamsoj. O kad jie sakys? Nežinau. Turbūt ne. Ar teisybė, kad jau apie tą temą pradėjom, ar teisybė, kad kino technologija, video, jinai jau pasiekė jau 4K yra, ne, žmogaus, sakys, jau nemato tiek taškų, ne? Taip. Tai jinai dabar eina į tai, sugebėjimą filmuoti ko tamsesnėms sąlygom. Į sugebėjimą paimti kuo didesnį, kuo platesnį spalvų, nu, tą šviesumo spektrą, ten yra tie 12-13 stopų, kad paskui gali ir šešėlius išsitraukti, ir tau langai nėra balti, o kažką gali už langų matyti. Nu tai va, čia tokia technika. Mes nuėjom į technikas, kurie gal nėra taip jau ir įdomus. Turbūt. Grįžkim prie įdomesnių dalykų. Žmogiškesnių. Aš vis laik prisimenu jūs kažką darant. Jūs laik darot. Aš niekad nemačiau jūsų besivuliojančio su sudaužytų vyno butelių gatvėj. Jūs neturit... Aš labai saugus, kad nieks nepamatytų. Kokia jūsų diena yra? Papasakokit. Nu, aš kai atsikeliu, aš niekur neinu iš namų, nes aš dirbu namie. Mm-hmm. Ir sėdu prie kompo ir darau. Mm-hmm. Kaip ir sakėt. Ir paskui, kai pajuntu, kad jau užsisėdėjau, tada išeinu į lauką pei tiesiog ratą, kad būčiau pavaikščios, kad laukia pabuvęs. Mm-hmm. Gal parodyt kaimynams, kad jūs nesat... Kad aš nemiriau dar ir kad nereikia patikrinti. Bet kas yra patogu, pavyzdžiui, kad paštininkai visada mane randa namie. O. Ten nereikia palikinėti niekam. O jūs daug atibėjų ir jums... Gerai, tai mes po žinių būtinai pratęsim. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kas yra kas šioje studijoje? Tai Tadas Vidmantas, jaunas kinematograferis. Žmogus, kuris labai daug dirba. Ir mes kaip tik nutraukiam pokalbį ties tą vietą, kad jūsų dienos... agenda, taisk, kad man uždėlėtų už žodį, yra ta, kad jūs prabundat ryte ir jums niekur nereikia eiti, nes jūs dirbat namie. Taip. Bet jūs kartu išeinat lauką pasivaikščiot, kad žmonės pagalvotų, kad welfare'ą dalinančios socialinės darbuotojus jūs atneštų ką nors, kad nepagalvotų, kad jūs jau mirėt. Taip, mes prie namų turim tokias... Čia Londone. Londone. Kapinės.
Ir žmonėm labai visada keista, kai sakau, kad aš einu į kapines pasivaikščiot. Jos yra labai labai senos, apžėlusios, antkapiai nutrupėję, ten dar kartais kažką palaidoja, bet jos yra kaip parkas. Ten lapės gyvena, voverės. Ir mes ten turim ten lapiną savo, ten jam ir vardą davė. Ir koks jo vardas? Stasiukas yra vardas. Labai geras vardas lapinas. Taip, Stasys. Ir mes jį sutinkam vakarais, jis kažkaip išlenda, ten gyvena krūmė tokiam. Ir nežinau, man kažkaip Londonas yra didelis, puikus ir labai gražus, bet kažkas mane į tą gamtą traukia. Ir vietoj to, kad aš išeičiau pasivaikščio tarp namų ten tų gražių South Kensingtone, aš einu į tas kapines ir tarp tų žalumynų pabūti. Svarbu, erkių neprasinešu. Tai, nu, ten būna erkių? Nežinau. Encefalitinių? Nežinau, neprasinešiu dar. O, gerai, tai pasivaikšto, tada grįžtate, ne? Jo, jeigu nebūnu, nežinau, ar pavargęs prieš tai, tai dirbu toliau, aš dirbu labai daug. Jo. Jūs dirba daug, jūs tarytum būtumėt kaip Hitleris, kuris uostė amfetaminą, bet jūs to tikrai nedaro. Nedarau. Tai gerai tada. Nu, aš net kavos negeriu, man pradeda permušinėti širdis. Širdutė reiks sakyti. Širdutė. Jūsų amžiai tai dar širdutė yra. Taip, ir nu, man patinka labai dirbti. O atsipalaidavimas man yra, kai aš darau kažką savo, kai filmuoju savo kokį nors filmą. Mhm. Arba, aišku, atostogos mėgstu keliauti, mėgstam apžiūrėti kokius miestus ten Europos ar ten dar toliau kur nors. Čečenijos. Čečenijos miestus. O, tada, žiūrėkit, ką jūs dirba dabar? Jūs esat laisvai samdomas reklaminių projektų režisierius, ne? Taip. Grafikos dizainas. Jūsų specialybė yra. Aš esu grafikos. Jūs piešiat puikiai. Nebe. Jau nebe puikiai. Tai nėra kaip dviračių važiuoti. Ta reikia daryti kasdieną ir aš to nedarau ir tie įgūdžiai atbukė. Bet aš tikrai mokėjau akademinį natiurmortą nupiešti, netgi nutapyti. Mhm. Bet natiurmortas čia lavonų tapyba yra. Jo. Kai daug sudėta į krūvą, gražiai sudėlioti jį. Ir jo, aš kaip režisierius, kaip scenaristas ir aš turiu keletą savo projektų. Londone mes turim su kolega tokį startuolį Virtuai, kuris yra skirtas apžiūrėti nekilnojimą turtą per virtualios realybės akinius. Būnant namie. Būnant namie, arba užėjus į nekilnojimo turto agentūrą. Ir kaip jums sekasi, tas įgavo pagreitį? Įgauna. Dabar jau atsiranda vis daugiau žmonių, kurie padeda mums su klientu ir su investuotojų paieškom ir trunka ilgiau negu norėtasi, bet mes jau turim pilnai veikiančią technologiją ir jau galim rodyti drąsiai. Jau esat milijonierius ar dar ne? Potencialiai. Gerai, tai tada respektas. Tada. Gerai, toliau klausimas. Jūsų mylimiausia aktorė Lietuvos ir užsienio? Oi. Netikėtas klausimas. Labai netikėtas. Aktorė? Na, gerai, pradėkim nuo moterų, aišku. Mes ką tik apšnekėjom prieš plaidą, kad buvom abudu Mad Max'e, kaip jums Charlize Theron? Man patinka jinai, jo, nežinau ar labiausiai, bet tikrai į trejetuką įtraukčiau. Reikėtų, nežinau, reikia prisėsti, peržiūrėti visą. Gerai, o vyras aktorius? Vyras aktorius man DiCaprio kažkodėl labai patinka. Mhm. Jisai yra puikus aktorius. Jis tikrai puikus aktorius. O iš lietuvių? Ainis Storpirštis man patinka. Ok. O Šapranauskas kaip jums? Šapranauskas irgi. Jis buvo geras. Be abejo. Gerai, kokią vokta programinę įrangą naudojat, Tadai? Ir kokią pirktinę norėtumėt turėti? Čia vienas iš tų klausimų, kur neatsakau niekada. Gerai, o kurią įrangą dirbat? Jūs, aišku, perkat įrangą, jūs net to lygio esat menininkas. Aš jau galiu sau leisti. Jūs taip ir likot su Sony Vegas? Taip. Aš kai pradėjau nuo trečios gal versijos, aš dabar turiu 13. Ten puikiai programa, aš nieko negaliu pasakyti prieš. Taip. Gerai, Facebooko hebra, taip sakant, vėl. Paulius Ambrazevičius, jūs gerai pažįstamas jums žmogus, jūsų draugas. Tadai, ar jau atidavėjai Timūrui modemą? Taip. Gerai. Rokas Bitinas, kelerių metų būdamas Tadai supratai, kad būtent veikla, kurią užsiminėjai dabar, yra skirta tavo. 16, 15. Pradėjau rašyti pjesės, pradėjau su pjesėm laimėti konkursus respublikinius. Ir supratau, kad noriu rašyti ir filmuoti tai, ką parašau. Tai nuo 15 pradėjau rašyti, 16 filmuoti ir darau tą jau kada. O kada baigsit tai daryti? Kada nusipirksit fermą ir turėsit savo barą Tadas ir ginklai? Kaip ten?
Tadas ir žasys. Ai, ten ginklai, ten ne rankos. Aš visai galvoju, kad arms tai yra rankos ten. Man atrodo, mes su Tadu kalbame apie barų pavadinimus, pavadinimus. Ten ir kas nors ir arms, kas nors yra. Ja. Man atrodo, arms ten šiuo atveju yra tiesiog kaip herbo. Nes ten kūno dalis, ten heads, ten arms, ten mėgsta kažkaip. Gal, nežinau. Tai, nu, gal, tiek to. Tiek kai aš planuoju į pensiją išeiti kokių 60-ties. Mano 60-ties? Taip. Man atrodo, jūs 60-ties dar bėgiosit po kiemą ir sužaisit su to lapinu Stasiu. Tadai, žiūrėkit, rimtas klausimas. Susidaro įspūdis ir man atrodo, jis yra teisingas įspūdis, kad jūs labai gerai išsiugdėt uoslę tam, kas eis per YouTube'ą ir kas ne. Jūs žinot, ką reikia padaryti, kaip patraukti. Aš atsimenu, man vieną kartą sakėt, kad jeigu aš leisit man tą paslapti, jūs, mes žinom, tie, kas dirba su YouTube'u, kas krauna ten savo filmukus, kad YouTube'as pats, bent jau anksčiau, parinkdavo tris thumbnailus, stop kadrus. Dabar, man atrodo, galima pasirinkti daugiau. Ir jūs man pasakot, kad jūs kažkada kraudavot filmuką taip, kad būtent ta vieta atsidurtų thumbnail'e. Taip. Ir kartais darydavot filmuką ilgesnį arba trumpesnį, kad tiesiog įtaikyti tai. Ar tai tiesa? Taip. Ir kaip jūs manot, jūs esat geras ekspertas? Kokia būtų jūs, važiuoju, patarimai jaunam žmogui, kaip kraut filmuką, kuris būtų populiarus YouTube? Oi, tai čia ne kaip krauto, kaip jį padaryti, kaip jį nufilmuoti. Taip, aš tą turiu menį. Ir, o kitas dalykas, tai aš jau dabar šiek tiek jaučiuos senas. Nes kas eina dabar YouTube'e, aš jau kartais nebesuprantu, tarkim, Harlem Shake'as koks nors, ar dar kokia nors nesąmonė. Jie ten tampa baisiais tenais virusiniais dalykais, bet aš jau nesuprantu. Tai man tai yra per paprasta, per kvailą ir per primityvu, bet akivaizdu, kad to reikia dabar. Akivaizdu, kad tai yra jaunų žmonių. Taip. Tai va dėl to aš, kai sakot jaunosios kartos, tai aš taip, aš gal vidutinės kartos labiau. Nes aš su jumis visiškai dalinuosiu tuo antisentimentu, nes aš kartais, kai pamatau kokį nors vlogą jauno žmogaus, ir jeigu dar nedaug dėvė būna lietuviškas, aš žiūriu ir aš... Nu, aš... Tas yra toks angliškas cringe, toksai žodis, kur nu, svetima gėda. Svetima gėda, taip. Vokiškas irgi kažkas, bet jis yra toks ilgas, tai galima stebėti perspektyvų, jis susiaurėja kaip geležinkelio bėgiai. Aš čia cituoju Marką Twainą. Tiesiog atrodo, kad tu tą vaikėzą garbėjai jam, kad jis to užsimena, kad jis nerūko ten marihuaną kur nors su sebrais. Bet tai taip siaubinga, kad iš jų nori atimti kamerą, kad jis to niekada nedarytų. Bet kažkodėl jie labai populiarūs dabar. Tai yra tas fenomenas. Ir aš pripažįstu, kad aš jau šitos kartos aš jau nebesuprantu, bet man dar smagu, kai aš nuvažiuoju į kokią vidurinę mokyklą, dar susirenka pilna salė. Durinė Azija. Gerai, dabar Žygimantas Panda Vaičaitis klausia, kokie pliusai ir minusai yra filmavimo Anglijoje ir Lietuvoje? Ir kas labiausiai patinka filmuojant, režisuojant? Lietuvoje nufilmuoti dalykai yra daug paprasčiau ir pigiau. Ir mažesnė lokacija, ne? Taip. Logistika paprasčiau. Tiesiog Vilniuje viskas yra labai arti ir galima gauti lokacijas pigiau ir žmonės greičiau ir pigiau ir paprasčiau. Londone tas yra komplikuočiau, nes žmonės, pavyzdžiui, jie yra labai siaurų krypčių žmonės. Mhm. Tarkim, čia gali parašyti draugeliui, sakai, reikia padaryti tą ir tą. Nu, gerai, aš padarysiu, nors jisai to nedaro, bet jisai pasiskaitys Wikipedia, kaip tą daryti. Tai šitoj vietoj mes naujoje Europą esam geresni. Taip. Vienreikšmiškai. Tikrai taip. Londone, aš net nežinau, dėl ko, gal dėl aktorių, jų ta aktorystės mokykla yra kitokia šiek tiek. Bet netgi ir britiška skiriasi nuo, aš labai norėčiau padirbti kažkada su amerikiečių aktoriais daugiau. Mhm. Ir vieną kartą neseniai dirbau Londone, bet jinai kažkaip buvo gal Londone baigus, man atrodo, tą drama school. Ir labai skiriasi vaidyba jų. Ir ta amerikietiška vaidyba man kol kas yra labiausiai, labai blogą žodį, kinošna, pasakys, bet jis ant liežuvio galo. Taip. Londono aktorių vaidyba yra šiek tiek teatriška, o lietuvių aktorių vaidyba yra labai teatriška. Ir juos reikia labai nusodinti, nes jie įpratę ekspresyviai vaidinti, kad iš paskutinių eilių juos matyti. Nu, taip, reikia rėkauti, nes tu negali tyliai kalbėti teatre, nes tas negirdėtų. Taip. Bet kadangi užkabinom lietuvių aktorių temą, buvo laikai, kai Lietuvoje buvo ne vieno gero aktorius. Nu gerai, buvo ta gvardija senoji, Budraitis, Adomaitis, Banionis, jie buvo geri aktoriai. Ir yra dabar. Bet
ta kita grandis, jie visi buvo beviltiški. Nu, atleisk man viešpatį, kad aš taip sakau. Bet šiais laikais mes turim jaunos kartos gerų aktorių. Tas pats Giedrius Savickas, taip pat Rimantė Valiukaitė, tai yra puikus aktoriai, kurie gali daryti kiną puikiausiai. Ir ne tik jie yra, ir kitų gerų aktorių. Tai taip. Ačiū Dievui. O man dabar toptelio, kai jūs sakėt, kad dirbat su britų ir amerikono aktoriu. Kaip apskaitai jūs žiūri? Jūsgi, nu, nepaisant to, kad jūs atrodot neblogai, bet vis dėlto jiems jūs esat rytų europietis. Aš nevengiu aikštelį jokaut apie tai, sakau, aha, aš atvažiavau pavogti jūsų darbų čianais. Ir tas iškart paparka, ypač britus, ir iškart. Ir sulaužau tuos barjerus, kurie ten galbūt kažkokie iš pradžių būna. Taip. Ir viskas, ir toliau dirbam, kaip ir turėtume dirbti visiškai be jokių sienų. Nu ir puikiai, gerai. Modestas Vasilius klausė, koks labiausiai užknisantis mainstreamas dabar? Nežinau, ką jūs turi domino omenyje. Aš manau, jis turi kokį nors, vat, kaip Harlem Shake'ą. Mm. Tai, bet man, aš stengiuosi juos ignoruoti, aš matau, kai jie ten pareina ir nežinau, koks dabar. Kas ten, Coca-Cola's buteliuką tarp krūtų įsidėti, kad išsilaikytų. Nu, negali toks nepatikti. Taip. Jeigu tai daro moteris, nes būna žmonių, kurie. Gerai, tada po pertraukėlės grįšim. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsim pokalbį su Tadu Vidmantu ir dabar labai staigiai šaudysim, yra daug klausimų iš Facebook'o, trumpai drūtai, Arnas Martinėlis klausė, tada ir teko kada susilaukti nuobaudų grasinimo ar šiaip ten kokių tai nepasitenkinimų dėl savo veiklos, tai taip papasakau. Ir tą pačią progą nuo manęs, kaip ten buvo su selu įtraukimu į reklamas? iš jo nieko negirdėjau asmeniškai. Mhm. O šiaip komentaruose visokiuose ten tai be abejo buvo ir grasinimų, ir visokių piktų dalykų, bet aš juos išmokau ignoruoti. Vienas labai mažo ūgio visais aspektais žmogus, aš atsimenu, jis kritikavo karčiai. Bet tiek to. Šarūnas Liutkus klausė, tadai, ar skatinė jaunų režisierių kinematografų emigraciją į užsienį? Jei taip, kodėl? Emigracijos neskatinu, bet kai manęs paklausė, kur studijuoti ir Vilniuje, ar Londone, aš sakau, nežinau. Nes aš nei ten nestudijavau, bet sakau, varyk ten, kur norisi, ką žinau. Nu, tai neskatinu. Tadai, dabar toksai labai keistas klausimas. Man vakar parašė į asmenį paštą žmogus ir prašė, ir to žmogus nenorėjo, kad jo klausimas būtų viešai. Okay. Ir skamba taip. Tarkim, kad klausia, kokia Jevlampija Dimina. Atsispiriu nuo to, kad man įdomu, kodėl 2015 metų kino pavasario festivaliui Vidmantas buvo pakviestas režisuoti Viasat komedijų programos promo klipus. Jie mano galva buvo puikus, tačiau labai pankiški, bet geri. Netobuli, tačiau tikrai geri. Kino pavasaris jūs pamatė, pašiurpo to, po to atsisakė dėl maišto dvasios ir dėl baimės, kad tauta nesupras. Tai klausimas toje diplomatijos dvasioje. Kokią tik galiu padaryti? Skamba taip. Koks jausmas, kai sukuri keletą klipų ir jie tau pasako, kad jie netinka masėms. Ir ar sumokėjo? Jie buvo daromi nemokamai. Aš juos sutikau tai padaryti. Ir jausmas prastas be abejo, bet tai dažniausiai būna paskutinis darbas, kurį darau, nu, kurį su tai žmonėm darau. Kartais duodu antrą šansą, bet labai retai. Ir be abejo keista, man davė visišką laisvę. Ir paskui ją norėjo pažaboti, kai jau pamatė galutinį produktą. Na, šlikštynės, ne? Mindaugas Branauskas klausė, kodėl Jungtinė karalystė, o ne kitos šalis? Nes mokėjau kalbą, yra netoli, labai patogu susisiekti ir nežinau, labai praplėtė akiratį, nes ten visos šalis yra ten. Ir jums tikrai, jūs anglofilas? Nesakyčiau, kad visiškai anglofilas, bet... Ar jums kas nors pasikeitė, kai pamatėt kokių nors negatyvių pusių, kurios nubraukė romantiką, kurį bomčiau? Be abejo, kodėl du čiaupai vandens? Bet kad ten jau retas atveju du čiaupai. Pas mane vis dar du. Gerai, Mantas Katleris, tas pats Mantas Katleris klausė jūsų tadai labai keisto, labai įmantraus klausimo. Gerai, kad trumpas, jis skamba taip, tadai einam rytoj alaus. Jisai vakar klausė, ne šito klausimo? Jis turime, ne, šiandien matyt. Einam. Gerai. Edvinas Guncevičius klausė, koks mėgstamiausias užsienio televizijų serialas? Walking Dead, Vikings? Breaking Bad. Gerai, Gediminas Švažas, ar jau yra planuose pilnametražis? Taip, jisai jau yra parašytas. Apie ką? Negali sakyti. Nedar. Bet ten bus
pagrindinis veikėjas ir... Be abejo, bus keli. Dovydas Liorensas klausia, kuriuo savo projektu labiausiai didžiuojas, nes... Tadai. Labai sunkus klausimas, aš dar jo nesu padaręs, turbūt. Rasa Mikėnaitė Liškienė klausia, koks jūsų laisvalaikis? Voverės ir Lapinas Stasys? Ne, kompiuteriniai žaidimai, Lego, kelionės, nu ir Stasys. Ką reiškia Lego? Lego, aš konstruoju, aš turiu daug Lego nusipirkęs. Vis dar. Taip. Bet mobilį šitą visą naują turiu tą didelį. Mhm. Ta iš paskutinio filmo. Seniems žmonėms skirta Lego? Ne, nu... Nesgi senas žmogus jau esat. Tai... Bet jisai skirtas... nu jo, ta vadinam. Gerai. Aug As klausia, ar bus kokių nors projektų susijusių su humoro ateityje? Ir kur galima pamatyti Riterių antrą sezoną? Riterių antrą sezoną aš nerežisavau ir neturėjau nieko bendro par to, kad pavadinimas buvo tas pats. Jį darė jau patys Timūras su Vilium. Mhm. Aš nežinau, Timūras jį ir te turi. O projektų su humoru susijusių be abejo bus... Ramūnas Masiulis klausė, Tadai, ar vis tik pafotkini vestuves už 8000 litų? Ne. Faina Gasanova, ar šiuolaikinė socialinė medija, mainstreaminiai trendai, laikai ir pasidalinimai daro įtaką kūrybai ir jos krypčiai? Daro. Robi Aidas, kaip tau sekasi gyvenimas? Tu vedęs? Man gyvenimas sekasi puikiai. Miroslavas Sininskis klausė, trys klausimai, kada labiausiai patinka filmuoti ryte, dieną, vakare ar naktį, pirmas? Nesvarbu, priklauso ką filmuoju. Kur labiau patinka filmuoti, uždaroje, atviroje ar atviroje? Uždaroje, nes turiu pilną kontrolę šviesos, garso ir kitų dalykų. Ką mėgsti labiau bėgioti, minti dviratį ar plaukioti? Plaukioti. Ir paskutinis, Mindaugas Letišenka klausė, Tadai, ar esi nusižiūrėjęs kokį lietuvių aktorių, su kuriuo labai norėtum kartu ar aktorę dirbti, tačiau iki šiol nepavyko padaryti? Nesu. Bet aš manau, kad man teks padirbėti su beveik visais. Mes idealiai tilpomai laiką, Tadai. Aš labai dėkingas, kad jūs atėjot pas mane į studiją. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs toks sėkmingas ir linkiu jums sėkmės. Ačiū labai. Iki. Čia žinių radijas. Likite su mumis.